Audrius Bačiulis. Agnius Ramanauskas. Sveiki visi. Ir ačiū, kad remiat. Važiuojam. Jo, iš padinurų oras. Jo, mes čia atsidarė visus langus ir duris. Jeigu išgirsite vaikų rėkavimą, tai žinokit, kaimynų vaikai girtauja ir leidžiasi heroiną laukia. Bet aš ten įmontavau mėlyno šviesos projektorius, kad jie nematytų kur vena, kaip tuolnete. Gerai, grįžtam prie mūsų reikalų. Nu ką, pusė metų karo praėjo. Lygiai, jo. Ir tiesą sakant, čia kažkas paskaičiavo iš ukrainiečių, kad būtent ne 24-as sukako, bet kadangi ten irgi tie keliamieji mėnesiai. Vasaris yra mažiau dienų. Jo, tai kaip tiek sukurantai, ar tai vakar buvo, ar tai šiandien iš vis supuola. Ir aišku, ta proga visi darosi išvadas, vieni savo, kiti kitiem ir apskritai. Mes irgi daugiau kalbėsim apie tai, ką mes išmokom, ką mes supratom, ką mes pamatėm per šitą pusę metų, nes tiesą sakant, kalbėti apie įvykius fronte nelabai yra ką. Va, čia mes dedam tokio gero australiečio topografo, irgi jau seniai daroma Ukrainos karo veiksmų žemėlapį, tai čia yra kas įdomu. Ten, kur tos tokia raudona ir mėlyna spalva pažymėtų gabaliukai, tai čia yra tie lopinėliai, kurie buvo per pasarosius pusantro mėnesio perėjo tie, kur raudonių, tai rusai užgrobė, tie, kur mėlynių, tai ukrainiečiai susigražino. Paprasčiau šnekant, frontas stovi. Ir pagrindinis veiksnys sustojusio fronto yra Haimarsai. O čia dalykas, jisai, jeigu iš pradžių dar buvo bejojama dėl šito dalyko, tai dabar tada jau du mėnesio operatyvinė pauzė ir netgi tie Kirilo pinėliai, kuriuos rusam pavyko užgrobti, tai čia buvo pačios pirmosios, sakykime taip, savaitės po Haimarso atsiradimo. Kai tik tai jie pradėjo stabiliai dirbti, viskas. Rusų logistika išsitempė, ir jau jie nebepajėgus. Šalia to žmonės baigėsi tiesiog. Rusai neturi ko kariauti. Čia galima prisiminti antrą pasaulinio karo pabaigą, kaip Hitleris sėdėdamas Berlyne laukė generolo Venko armijos, kuri turėjo ateiti ir išlaisvinti Berlyną nuo sovietų, žinai, šturmo. Tai dabar rusai taip kelintą savaitę, gal mėnesį, kalba apie trečiąjį armijos korpusą. Čia vat, surinko visus tuos savanorių batalionus tenai. Šiandien Ždanovas sakė, kad net 15 tūkstančių negali surinkti, kad būtų pakankama korpui. Nes aš nesimenu, kaip jie korpą skaičiuoja. Labai, žinok, šiais laikais, žinok, jau. Ja. Čia, žinai, jeigu dar prieš kažkokius dešimtmetį buvo galima kalbėti, kad egzistuoja stabilų skaičiai, žinai, kiek turi koks padalinys ar dalinys ar junginys turėti, tai dabar jau. Čia kaip pažinai sakai, armija šiais laikais yra ne griežtai trys korpai, o pagal paskirtį, tai gali būti ir 14 tūkstančių. Labai, kad amerikiečiai seniausiai sugalvoja tą task force. Ja. Nu tai va, tai grįžtant prie fronto linijos, tai yra rusai nebeturi kuo pulti, ir sakau, ir jie dabar tikisi, kad bus trečiasis armijos korpusas sudėliotas iš kur pakliuvusių savanorių, arba paprasčiau šnekant samdinių, kadangi jiem vėlgi įdomus dalykas, jiemgi ne vienodai moka. Kadangi tuos savanorių batalionus formuoja atskiri Rusijos administracijos vienetai, ten tuos vadimus respublikos, tenai autonominės rytis ir panašiai, tai jie moka patys iš savo kišenės. Čia ne iš gynybos ministerijos lėšų eina. Ir, pavyzdžiui, vieniem moka po 100 tūkstančių į mėnesį, rubliais turima galvoje, kitiem moka po 200 tūkstančių. Ir kaip tokioje situacijoje jaučiasi tie, kurie gauna dvigubai mažiau už kitus, žinai, aš bandau įsivaizduoti tą vadinamą kovinę draugystę žmonių, kurie yra skirtingai apmokami ir kur skiriasi apmokėjimas, žinai, būtent kartais. Surinko tenai, žinai, ką pakliuvo, pradedant seneliais, kadangi buvo padidintas tas verbavimo amžius buvo nukeltas, man atrodo, iki 60 metų. Tas yra totalus košmaras. Štai, šveicarai, kurie jau turi nupašę didžiausią tą visuotinę karinę tarnybą. Ir tie po 50 metų viskas. Tu atbuvai savo paskutinius 10 metų landšturme, kai jau nuo 40 iki 50 jie landšturmas, tai jau kada maždaug, kai jau paskutinioji šveicarija ateina, supranti, eina visi, žinai. O viskas, tau su jo 50 metų, šetau šautuvas atminimui, kvietimas lankytis kas met supranti pulko renginiuose ir viso gero.
O čia, supranti, ima iš vis, žinai, dėdukus. Kita vertu, supranti, nu, dėdukui, ką daugiau veikti? Jie gali būti labai geri tardytojai. Žinai, dėdukai kokie pikti Rusijoje. Nu, tai tas taip, supranti. Aš taip įtariu, kad ten visi tie buvę kariškiai, kurie išėjo į atsargą, neturėjo ką veikti. Daug maž išlaikė normalią, žinai, nu, fizinę formą. Tai dabar, žinai, nu, ant senatvės, supranti, jie ne savo pinigų užsidirbs. Ne pirmas dalykas, su Hebra, žinai, biškai pakariaus. Mhm. Tai visų sėmimas. Antras dalykas, nu, vat irgi, žinai, galbūt anūkai ladą gaus. Nu, ja. Suvežė juos visus šitam žemutiniam Novgorode arba Nižnį Novgorode esantį Mulino rengimo centrą, pastatytą vokiečių reinmetalo, kad būtų, žinai, nu, kai buvo didžioji draugystė tarp Merkel ir Putino. Yeah. Ir ten dabar, žinai, iš jų daro, bando pagaminti vieną kovinį vienetą. Mm-hmm. Na, aš įsivaizduoju, koks jai bus jų kovinis pajėgumas. Bet, žinai, bet yra kitas dalykas įdomu, žinai. Aš nežinau, ar todėl, kad jau pasibaigė visos antros linijos kovinė technika Rusijoje, ar todėl, kad motyvuoti šitos visus sugaudytus nuo zonos iki pensininkų, žinai, kortavimo aikštelės. Bet jiem duoda naują karinę techniką. Bent jau vaizdo įrašuose iš to Mulino rengimo centro, tai jiems ten duoda, žinai, ir T-90 ir tas naujausias haubicas, na, prasme, tai, kas buvo laikoma karui su NATO. Mhm. Tai yra tas paskutinį rezervą, žinai, nes pirmą pusę šitos naujausios technikos jie prarado Charkovo ir Kijevo operacijos metu, tada lyg paliko saugyklose ir ištraukė, žinai, visus T-72 M1, B1, nu, B3, tai čia jau labai gerai buvo, įskaitant T-62, žinai, sineliukus. Taip. O dabar šitam trečiam korpusui jau davė naują techniką. Nu, žiūrėsim, kas iš to bus. Kai jos dar turi, nes atrodo visiems... Ne, jie turėjo. Iš tos naujausios savo šarvuotos technikos Rusai buvo paleidę pirmojo puolimo bangoje maždaug pusę.